šiandien esam čia. Kur čia? Gerai. Jo, tokį biškį režisūrą. Nu, kaip kartais paprastuose dalykuose gali... I've been thinking how our taste in music reflect our everyday lives. Around 10 or 12 years ago, the trend was all for new music. Woo! Trečiadienis. Šiandien bus daug reikalų apie kavą. Toks truputį off-topikas, bet labai žavios Kaunu. Eina savo, kiekvieną rytą, kai bėgo anksti, savanoriuose pilna švaro žmonių. Laisvės alėjui pilna, senamiesti pilna. Bėgi visi sveikinasi ir smagu, kaip Kaunas tvarkosi. Ir dabar šiandien bėgu truputį vėliau. Esu Ąžuolyne ir čia atvažiuoja mašina. Ir lipa žmonės šluot valyti Ąžuolyną, kad būtų čia. Labai gražu. Tai žodžiu, balai Kaunui. Man iš visą ženklas Kaunas tvarkosi, nu kažkas nerealaus. Arba atsiprašome, Kauno švenčia. Ir rotušė uždaryta. Fantastika. Nu neturėjau aš ką pridėti. Labai džiaugiuosi, kaip šiai dienai dirba savivaldybė šitam mieste. Liuks. Aš baigiau savo karjerą. Tingiu šią savaitę kažkaip bėgiot. Va, prie durų ką radau. Įsto, kad šeimininkės kiaušiniukai. Atvažiavam. Čia... Tuoj bus degustacija. Prieš vieną kamerą pakalbėjau. Dabar biški lengvi žiūri. Labą vakarą. Bus geras vakaras ar ne? Labai gerai. Taip atrodo, kavos draugo degustacija. Ateiš? Į tai atveisius. Nu, ta prasme, dar ramiai. Vienam pažįstinti. Tada labai, labai... Ta kava, jeigu pokiekį vėl, labai pasakyti. O tai... Nu, blemba, tokie klausimai nužudo. Kažkokio geresnio varianto, nieko. Su Luku turim... 8 patarimus, kodėl nereiktų filmuotis. Tai va, yra 2 dalykai. Beveik 8. 5. Davai. O patarimai dar plus 3. Čia. Domus galerija. O ten yra mūsų kavos draugo parduotuvė.